lygiai 15 minučių po 11 valandos. Tokių smagių ritmų vedini mes toliau žygiame priekį su pirmąja bestabdžių programos valanda. Ir penktadienis, nors ir tokia diena, kuomet visi skuba lekia ir norisi tos dienos darbus greičiau pribaigti, mes tradiciškai, kaip priklausom, kiekvieną mielą darbo dieną kalbame apie konkursą Lietuvos metų automobilis 2018. Ir dar porą pretendentų į šią karūną kalbėsime, apšnekėsime su komisijos nare Dina Sergijenko. Gerą dieną. Sveiki, gyvi. Su penktadieniu. Su penktadieniu, labai smagu. Kaip jums, žurnalistams, tas penktadienis kažkiek ypatingesnis ar darbeliai nesibaigia? Šiandien šita diena tokia labai nuo ankstyvo ryto visokie renginiai, nes ir Tesla pristatė savo naujų dalykų, dabar Dakaro ralio pats yra, taip sakant, įkarštis ir dar metų automobilis. Nu, tai galite įsivaizduoti, kad penktadienis, taip sakant, vis ant akceleratoriaus esam labai stipriai uždėję dešinę koją. Telikų ir čipsais vakare nekvepia. Deja. Na, bet kita vertus, jūs turite unikalią tokią kaip ir galimybę eilinėmis mirtingiesiams to tikrai niekamet tiesiog nepasitaikys 34 naujus automobilius. Vieni kainuoja labai brangiai, kiti labai gražus ir jūs jas turite išbandyti. Tas skaitliukas sukasi, ar ne? Nebandytų jų vis mažėja. Sukasi. Aš kaip buvau praėjusią savaitę, tai buvau nebandžiusi maždaug pusės, tai jau dabar turiu nebandžiusi 12. Tai jau visai neblogai. Jau artėjų link to normalaus skaičiaus stovyklai, sakykime taip. Stovykla bus tas toksai nenutrūkstamas maratonas, kuomet reikės lyginti ir dar kartą lyginti. Ir ne marškinius, taip. Septynetukas. Čia ta pirmoji dabar jūsų užduotis, matyt, kad per stovyklą padaryti kaip ir tikras krepšinio treneris daugam ne. Tai septynetukas yra iš tikrųjų tai, na, tik tai vienas iš dalykų, todėl kad septynetukė esantis automobiliai, tai jie pretenduoja tapti metų automobiliu, bet mes dar turim kalną įvairiausių kitų nominacijų, tai tie 7 ir 34 vis dar lieka, nes tais, kas nepateko į septynetuką, gali tapti, pavyzdžiui, šeimos automobiliu arba gali tapti metų visų reigių ir panašiai, tai niekaip nesigaus dėja mažiau. Aš norėčiau dar kartą paklausti, neklausiu, o kodėl ėmėt ir panaikinot moterų aistros nominaciją, kuri buvo tokia na, kaip uoga ant torto? Tiesą sakant, uoga ant torto greičiausiai buvo vyriškai giminės dalį, nes vyriškai giminės dalį nieko daryti nereikėjo. Visiems atrodo, kad tai merginos pačios apsispręs, kas čia tokio būtų. Bet tiesiog pasitarėme su kolegėmis, kad iš tikrųjų ta aistra būna labai skirtingiam automobiliam ir niekada negalina kaip mylėti žmogų, ar ne? Tai vieni myli vyrus, vienos myli vyrus, kurie yra su barzdom, kitos myli vyrus, kurie yra ten žemesni. Tai čia tas pats automobilis. Negali sakyti, kad čia yra aistringiausias kažkuris vienas. Atsirado šeimos automobilis, jis gerokai universalesnis. Gerai, bet tada pačiai, pavyzdžiui, spalva automobilio turi didelę reikšmę renkantis automobilį ar žiūrint ar vertinant. Iš tikrųjų, tai spalva automobilio turi didelę reikšmę tada, kai tu jį fotografuoji, todėl kad jinai labai arba paslepia, arba išskiria linijas, bet aš, kai rinkausiu savo pirmą automobilį, tai man buvo svarbiausia, kad jisai negestų. Čia buvo pats reikšmingiausias dalykas. Antrasis čia mano automobilis buvo iš tikrųjų, todėl kad pats pirmas aš jį turėjau. Pusantro mėnesio ir man sugedo viskas, kas galėjo sugesti, pradedant sėdynę išlindusią per dugną ir baigiant iškritusių variklio varžtų ir ten daug gedimų buvo tokių, todėl kad spalva buvo pačioje paskutiniai vietoje. Ir daug kas sakė, ką tu čia dabar baltą mašiną, kaip taip galima. Bet svarbu, kad negestų. Taip, svarbu, kad negestų. Tiesą sakant, net kaip pardavinėti ruošiausiu savo automobilį, skambino vokietis ir sako, aš noriu pirkti tavo automobilį. Aha, sakau, gerai, taip. Bet tu nuleis kainą, jisai baltas, sakau, bet tu dėl balto automobilio skambini. Ir skambini, taip. Taip, buvo labai keista, bet iki pat šių dienų man spalva yra, na, nėra taip, kad raudonas automobilis būtų gražesnis už žalę arba juodas būtų mielesnis už baltą, tikrai nėra taip. Bet tada kodėl, na, pačios nuomonė pas mus automobilių parkas pilkas, pilšvai juodas, šlapio asfalto spalvos ir panašiai. Aš esu skaičiusi gerą tyrimą, kuriame dalyvavo automobilių švaros centrai ir jie klausė vairuotojų, kaip dažnai jie plauna automobilį. Ir man rodos, vidurkis gavosi vienas kartas ar pusantro per metus. Tai čia ir yra atsakymas, nes tie tokie automobiliai pilkšvi ir asfaltoje tiesiog neatrodo purvini. Išsitepi tik tada, kai praeini per arti ir tada supranti, kad velnės labai purvinas automobilis. Tada galima daryti išvadą, kad visų ryškių mašiniukų savininkai yra
švaros pedantai. Jie turėtų pasistengti stipriau, kad jų automobilis gerai atrodytų gatvėje vakar. Važiavau gatvėje, visi pilki murzinai ir pro šalį rieda baltas, baltutėlis Lexus. Aš noriu gražu žiūrėti, visas švarus, švarus. Galėtų visi būti tokie, nes kaip, kur čia, o mane, man rodos, yra taisyklė, kad tu turėtum gatvėje būti nusiprausęs. Tai Lietuvoje būčiau labai už tokią taisyklę. Citroenas C3 tikrai iš tų automobilių, kuris privalo būti ryškus. Ir tiesą sakant, C3 Aero. Čia jis yra ne šiaip C3, o yra toks didesnis, aukštesnis, labiau išpūstas, ragus ant stogo turintis, papiktintas, sakykime taip, Citroenas. Čia žingsnis link suvo šiek tiek, ar čia kažkokia tarpinė grandis tokia? Sunku įvertinti tai kaip tarpinę grandį, todėl kad tai yra vienas populiariausių segmentų šiuo metu, tie aukštesnė prošvaisio turintis, bet priekiu tik tai varomi automobiliai, kurie kaip gamintojas deklaruoja, na, jeigu kartais reikėtų užlipti ant bordiūro, gatvio bortelio, tai taip jūs galėtumėt su tuo padaryti ir žiemą, na, tarkime, aukštesnę pusnį įveikti, bet jeigu užklimptumėt, tai vargu bau ir būtų lengviau nei su paprastu mažiuku automobiliu. Tai čia link to tas Aero eina. Gerai, o kaip važiuoja šis automobilis? Visi iš Citroenų tikisi to tokio neskubančio, švelnaus, komfortiško važiavimo. Bent jau tai buvo anksčiau. Tiesą sakant, tas išlikė ir čia matyti yra Citroenų skiriamoji savybė, todėl kad aš, ką vertinu Citroenuose, tai pirmiausia labai minkšta važiuoklė, nu jinai tokia linguojanti, net ir dabar vat, į laisvės, va šitą spaudos rūmo aikštelį įvažiavu, čia aišku, yra duobių visa galybė, tai aš tiesiog net per nelygnę stabdydama tarsi laiveliu ir išplaukau per visas tas duobes. Dantų tai kratimo to tokio nebuvo. Tikrai ne. Kas dar yra įdomu, tai čia yra 1,2 benzininis turbina turintis variklis, tai jis yra saliginai nedidukas, bet turi labai įdomų tokį gerklinį garsą, tai atrodo tarpais važiuojant aukštesniais sukais, atrodo, kad jis yra gerokai piktesnis. Aha. Ir aišku, spalva, jinai tokia ryški oranžinė gatvė, tai yra tikrai labai pastebimas automobilis. Citroen kaktusas turėjo tokią bjaurę dėžę robotizuotą, kuri daugeliui gadino nervus ir visi sakė, kam jūs tai padarėt, kodėl, kaip su šiuo modeliu? Vakar tiesą sakant, Citroeno kaktuso šitą dėžę aptarėme ir su Citroeno atstovais. Iš tiesų sakė, kad... Ką jie sakė? Iš tiesų sakė, kad yra klientų dalis, kurie prašo šitos dėžės, nes pasirodo, tas pasirinkimas priklauso nuo charakterio. Jeigu tu esi tas vairuotojas, kuris kaip spirga gatvėje, tai tau tokia dėžė netiks. Bet jeigu tu esi ramesnio būdo, tai yra pats tas. O šitoje vietoje aš turiu čia vieną iš bene 3 metų automobilio konkurse esančių automobilių, kurie turi mechaninės pavarų dėžės. Tai man buvo keisčiausias dalykas tiesiog penkta pavara, nes jinai jau nu, taip į dešinę reikia ją įstumti, kad tokia jau... įsitaisus akimirką pajutau, kad nebeužtenka rankos ilgio iš tiesų. Tada gal jie nusprendė, kad labai jinai bus retai naudojama. Na, tiesą sakant, retokai ir naudoju, todėl kad užtenka miesto režimu benzininiam varikliui tų 4 pavarų ir tą penktą tikrai jau tik tai išvažiavus į aplinkelį arba kur už miesto įsijungiu. Yra automobiliai, va, kaip Citroenas, kaip mini markė, kurie Ir eilė kitų mažesnių, kurie suteikia mašiniukams galimybę na, pasidaryti automobilį kokį nori. Vienos spalvos stogas, kitos spalvos veidrodėliai, įvairiausi ratlankiai. Čia su Citroenu galima žaisti iki. Čia galima tikrai žaisti ir kas yra, na, štai atrodo, oranžinė išorė jo tokia, papiktintos visureigiškos apsaugos, ties arkom uždėtos, tie bamperiai, buferiai tokie piktės, nesiprašau kalbininkų. Ir, o vidu įlipi, salonas toks tamsus, o vat or tokių angelės yra raudonai apvestos. Niuansai tokie. Ir tokie niuansai yra prancūziški ir kas yra dar smagu, tai yra beveik neegzistuojantis mygtukai, viskas yra planšetėje. Klausiu tarp kitko vakar, kaip yra tais atvejais, kai už lango yra -3. Pavyzdžiui, sakė, nepasijunta jokio tokio didesnio skirtumo, tai tie skysti kristalai neužšala, taip sakant, nėra ko baimintis. O kaip tuomet su pripratimu, na, kiek pačiai reikėjo laiko suprast, kad viskas yra ekrane, viskas ten ir ten reikia žaisti, darytas kombinacijas, jokių mygtukų ar ten rankinėlių sukinėti nereikia. Ir kiek laiko priprantama? Tiesą sakant, kadangi tenka vairuoti daug naujų automobilių ir beveik visi be išimties eina link ekrano ir kiek įmanoma daugiau perkelia mygtukų būtent į ekranus, tai didelio tokio kažkokio skirtumo nuo kitų nepasijuto. Kas buvo, na, keiščiausiai, sėdus, pamenu, prieš, man rodos, porą metų, start-stop mygtukas, kurį aš labai dažnai išjungiu tiesiog, nes nepatinka man
man jisai, tai jisai buvo irgi taip pat planšetėje reikėjo ieškoti ir čia buvo man toks galvojau, kur jisai dabar paslėptas ir po vairų ieško ir visur kitur paaiškėjo, kad tiesiog planšetėje. Tai ten yra ir absoliučiai visas valdymas automobilio iš principo. Tai jeigu kartais kas ir ruošiasi įsigyti, tai tiesiog tegu pagalvoju apie tai, kad tai viskas planšetėje. Aš vis dėlto esu išvelgęs vienintelį minusą to, jog visa tai yra ekrane. Mes, kaip žinia, esame multimedijų vagių kraštas. Tai kuomet ilgapirštis nušvilpsi treno planšetę, automobilis taps matyti nevaldomas. Automobilis taps valdomas, nes bazinės funkcijos vis tiek dar yra. Na, tai nėra autonominis automobilis. Ten pavarų dėžėje liks savo vietoje, vairas liks savo vietoje, na, tik tai galbūt radio negalėsite pasigarsinti, pasitildyti arba tiesiog klimato kontrolės sistemos pasikoreguoti. Visa kita tikrai veiks. Tik tai klausimas, na, kaip tiem vagim, kiek daug reikės išlupti, nes iš principo aš įsivaizduoju, kad tai turėtų automobilį tiesiog atsiverti skylėti. Nemaža, tikrai nemaža. Tai nežinau, šis automobilis gali pretenduoti į šeimos, bet šeimos lyg ir ne, nes bagažinė mažoka. Į geriausiai stabdančio, na, irgi gal vargu bau. Kokios dar yra nominacijos, į kurias na, galėtume mes įrašyti kaip pretendentą? Praktiškai daugelį nominacijų mes galime įrašyti kaip pretendentą, nes daugelis matavimų bus atlikti stovykloje, tai tas pats geriausiai stabdantis ir čia Citroenas tikrai turi galimybės visas nustebinti. Ir taip pat renkamas dar ir tautos automobilis 15 min. Portale, tai ten jisai gali tapti tautos automobiliu, viskas priklausys nuo Citroen fanų aktyvumo, kitaip tariant, šitam automobiliui yra daugybė erdvės, kur galėtų pasireikšti Citroen mylėtojai, todėl kviečiu būti aktyvi. Ir na, pareikšti savo nuomonę už savo mylimą markę. Taip, kitas automobilis yra kardinaliai skirtingas ir gerokai brangesnis ir gerokai didesnis ir visai kitaip atrodantis su super ilgu pavadinimu Land Rover, Range Rover, Velar. Tikrai taip. Kaip reikėtų pasakoti apie jį, nes na, visi puikiai įsivaizduoja, kas yra per daiktas Land Rover Discovery. Ne viena karta, viskas kaip ir aišku, o čia kas per daiktas? Aš sakyčiau, kad tai yra stileiviškas automobilis, nes jis vienas iš tokių atrodančių, na, tikriausiai labai stiprią dizaino pusę turinčių konkurse ir aš manyčiau, kad net ir dizaino kategorijoje tikriausiai bus svarstoma apie jo kandidatūrą, nes tai yra na, pirmas toks Land Rover šeimos vaikas ir jis atkreipė dėmesį ir kiek teko girdėti, na, klientai iš tiesų, na, salono klientai Land Rover gerbėjai žvalgosi šitą automobilį ir lipa jį nori pamėginti ir išsibando įvairias funkcijas. Na, jis toks kitoks. Turėjo būti labai panašus buvo momentas, kai buvo pristatytas Evaukas. Kad Evaukas buvo irgi toks stileiviškas ir tada buvo lyginamas su įvairiais labai stilingais na miesto visureigiais. Tai vat Velara šiuo atveju yra didesnis, tačiau lygiai toks pat na, stileivos dizaino mėgstančio žmogus automobilis. Kai kurie pyko ir ant prieš tai, kaip sakėte, ne Evauko ir dabar šiek tiek kalba apie Velarą, nes na, neva tai yra prarandamas jau tas britiškumas, kuo Land Roveris skirdavosi, pavyzdžiui, nuo vokiškų markių. Kaip yra, na, jūsų nuomonė, jis keičiasi, tas britiškumas prarandamas, jisai labiau pritaikytas dabar visiems europiečiams? Na, iš tiesų sunku kalbėti apie tai, kad keičiasi, nes Land Rover išlaiko juk ir savo senasias markės, tas pats Discovery konkurse dalyvauja labai sėkmingai ir tai yra, na, legendinis automobilis, o man pačiai yra tekę kalbėti su lietuviu, dirbusiu Land Rover dizaino padalinyje ir kas man buvo keista prisiklausius būtent tų kalbų, kad na, štai Land Rover praranda savo veidą, pasirodo, jie viduje viską stengiasi daryti taip atsargiai ir taip vos per vos, kad būtent tik tai neprarastų to britiškumo. Tai reiškia, kad na, tikriausiai, jeigu jiems atleistų kas vadeles, tai tikriausiai mes pamatytume dar netokių stebuklų kaip Velaras. Todėl šitoje vietoje man na, tikrai sunku kaltinti koncerną, kad jis praranda kažkokį britiškumą. Jis kaip tik išlaiko savo tą tokį britišką mėlyną kraują. Kad jau mes čia kalbėjom ir apie Citroen, ir apie ekranus didelius labai, tai vat aš žiūriu, kad Velaras turi 20 colių jutiminius ekranus viduje. Įspūdingas vaizdas turėtų būti. Iš tiesų vaizdas šokiruoja pirmą kartą įsėdus, todėl kad ten yra... Kompiuterio dydžio ekranai. Tiek ekranų, kad tu net nesuprantėkim ir kad čia dabar viskas atrodo lietimu, rimtai pasimėgini, nu tikrai lietimu. Ir tada supranti, labai gerai kolegos buvo pasakę, kad štai jeigu Tesla būtų sukerktas su... Taip.
Tai va čia yra tas toksai vaikas, na, sakykime, šiuo laikiniu automobilių tendencijų, kur link einama viskas ir Land Rover tą sugebėjo labai gražiai parodyti. Ir tie ekranai nėra beskonybė, jie tikrai ten puikiai įdėti, suderinti, tikrai nekliūna į akis, netrodo svetimkūnis, atrodo tiesiog labai gražiai savo vietoj ir kitaip negu visi. Uh-huh. Yra automobilių, kuriuos nori įsivairuoti labai, o kiti automobiliai labai tinkami kažką vežti. Tai šiuo atveju matyt, kad tas vežantysis angalinės sėdynės turi visko, ko reikia ir jaučiasi kaip Anglijos karalienė. Jis Anglijos karalienė, tačiau šiek tiek ankštoka, nes visgi Velaras yra ne, tik iš išorės toks didelis, kaip atrodo. Mm-hmm. Atsisėdus angalinės sėdynės supranti, kad visgi tai galbūt labiau šeimos automobilis ir ten angalinės sėdynė tokie mažesniem žmonėm. Ne vaikam, bet vidutinio ūgio. Sakykime, man būtų patogu, bet jums jau nebe. A. Ir šitoje vietoje, na taip, ten yra galybė įrangos ir tu tikrai gali išsinaudoti ir visus interneto bevielio taškus ir visą kitą naujausią įrangą, tačiau na, Anglijos karalieniai pasijusti reikėtų pasirinkti kitą. Didelė moterytė, gal ir tuptų. Tai... Tikriausiai taip. Ar tai yra tikras visureigis, ar jis irgi pasidavęs tai matai, jog mes turime du varančiuosius, o kiti jau jeigu primokėsit ir apskritai, ar jie yra? Jis yra tikras visureigis, nes Land Rover bet kuriuo atveju gamindami bet kurį savo automobilį jie stengiasi išlaikyti tą tokį gerą vardą ir suteikti galimybę susikomplektuoti automobilį taip, kad tu galėtume išvažiuoti į pelkes. Bet aš žiūrėdama į tą automobilį visgi labai stipriai galvočiau, ar tikrai noriu, nes jis tiesiog yra labai puiki miesto gatvių puošmena, tačiau pelkiai į medžioklę, na, galbūt reikėtų pasirinkti šioje vietoje kitą konkurso dalyvį Discovery, kurį jau minėjau. Uh-huh. Tinkamesnis būtų. Gerai, tai mes palinkėkim sėkmės ir Velarui, ir stilingajam Citroenui. Penktadienis, tempas greitas, ačiū Dina, kad atkeliavai, linkiu sėkmingai finišuoti su šią dieną. Ačiū Jums, kad pakvietė. Iki. Iki.